Sveiki, čia kanalas TPMS Service ir aš Augustas. Tai yra padangų slėgio daviklis, gamintojas yra Siemens VDO, daviklis yra skirtas automobiliams koncerno Hyundai Kia, detalės numeris štai yra čia, jau kam įdomu, aprašyme galėsite pasižiūrėti, kam jis skirtas. Bet čia mes turim kitą atvejį, tai yra, mums yra problema, kad yra sugedęs ventilis. Tiesiog ne sugedęs, o pasenęs, išsikreivinęs. Taip, tarpinė yra kreiva, korozija, guma sudžiūvus. Ir kad nepirkti naujo daviklio, mums užteks tiesiog pakeisti jo geležinę dalį. Tai yra ventilį arba tai vadinama štucerį. Šito korpuso davikliai buvo gaminami maždaug nuo 2003 iki 2014 metų. Būtent šio daviklio pagaminimo data yra 10 metai, bet po šiai dienai jis yra dar veikiantis, vis dar veikiantis, nes jie buvo pakankamai gyvybingi. Šis video yra tam, kad parodyti, kaip tvarkingai pakeisti geležinę dalį, tai yra ventilį arba štucerį. Svarbus momentas yra tas, kad štai čia iš daviklio išėna tokia skardelė, tai yra antena, kuri jungiasi mažų varšiukų, tai šeši, į ventilio korpusą, tai perdodama signalą. Tam, kad pakeisti iš tuserį, visų pirma, reikia turėti jį naują. Taip, turime naują gražų ventiliukui. Ir dar tam, kad jį pakeis, mums reikalingas bus vienas arba du įrankiai. Vienas iš jų tai T6 arba TX6 atsuktuvas ir gal replės. Dabar išrenkame senąjį. Matote, kaip yra išsikreivinus laikančioji tarpinė. Taip, dabar šitas yra mūsų mažasis varžtukas. Tam, kaip sakiau, reikalingas atsuktuvas T6 arba TX6. Dabar svarbiausias momentas. Svarbumas yra tame, kad jokių būdų negalima keičiant nulaužti tos vadinamos antenėlės, kurią rodžiau pradžioje. Tai yra šios dalies. Tam, kad tai neįvyktų, jokių būdų negalima lenkti jos nuo pagrindo arba nuo šaknų, kaip sakyt. O reikia būtinai sulenkti ten, kur jinai yra sulenkta. Tam jinai yra pritaikyta ir galima iki pat pabaigos sulankstyti ir tada gražiai išimti ventilį. Taip, kadangi sėkmingai išėmėm štucerį, nelenkiam nuo pagrindo antenėlės, o sulenkiam per pusę. Dabar galime įstatyti naują štucerį, kurį mes prieš tai išrinkom. Taip. Atlenkiam antenėlę
Ir kaip matom, jas nelūžta, dėl to, kad šitoje vietoje jinai yra pritaikyta lankstytis. Taip, viskas lankstosi, nieks nenulūžo. Viskas tvarkinga gražu. Na, surinkam kitas dalis. Sandarinimo tarpinė guminė. Kai dedam tarpinę, kadangi jis turi šiokį tokį pasipriešinimą guminę, tai būtinai čia prilaikome iš apačios ventilį, tam, kad neišspaustumėm su visa antena lauk. Tokiu atveju yra buvę. Tarpinėlės yra dvi, bet jas abi nebūtina naudot, galima dėti tik tai vieną. Šiuo atveju aš dėsiu geležinę. Taip, ir mes turime gražų, atnaujintą, seną daviklį. Ir finale, tam, kad būtų tikrai užtikrintam, kad daviklis yra veikiantis, protestuojam su testavimo įranga. Taip, pasirinkam Hyundai'ų šiuo atveju, tarkim i20 nuo 8 iki 13 metų. Taip, matom, kad daviklis yra pilnai veikiantis ir yra paruoštas montavimo darbams. Čia kanalas TPMS Service ir aš Augustas. Iki kitų kartų.